Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali Lenormand kortų prognozė. Ponė G. Ir jūs, ponė G, norite sužinoti jums esminės sritis dėl darbo, karjeros, finansų, namų, santykių, šeimos, sveikatos, dėl savo energijos. Galbūt dar dėl priešų užsimenate. Dėl kolegų požiūrio. Taigi, žiūrėsime šiandien jums prognozę. Maždaug įvykiai dėliosis apie metus. Nuo dabar žiūrint, dabar yra ruduo, nuo rudens iki rudens. Kad kortoms užduoti tam tikrą laiko intervalą, kad įvykiai maždaug per šitą laikotarpį, per metus laiko, kas vyks. Dėkuoju jums už pasitikėjimą, kad ne pirmą kartą į mane kreipėtės ir žiūrėsime jums, kaip kortos viską mato, ko jums reiktų galbūt pasisaugoti, kur yra įspėjimai, apžvelgsim visas svarbias sritis. Ir dabar dėl jūsų darbo parodės inkaro kortą ir inkaro pavyzdžiui vietą, dėl karjeros parodys bokštas ir bokšto vieta ir bokšto kortą, dėl finansų žuvės, dėl jūsų namų persikėlimų būsto pirkimo kortą namas ir namų vieta. Ir taip toliau santykiai, tai žinoma vyriškis ir sveikata parodys medis, energija, parinksime saulės kortą, kokia bus jūsų energija. Taigi kolegos lapės kortą, priešai gyvatės kortą ir taip toliau. Žodžiu, tokiu principu veikia Lenormand kortos, tai yra visos jos pailių išdėliotos iki 36 su savo tam tikrom skirtom vietom. Ir išmaišius kortas, žiūrim į kokią vietą kortus pakliūva ir tokius sąsajas matome, kas su kuo susiję, kas toje ar kitoje srityje vyks, kur pliusai, kur minusai, kur sėkmės, kur problemos, kur įspėjimai. Taigi, beje, kol nepamiršau, jūs su nurodytų žmogumi, kur sakėte, mezgasi kažkokia tai simpatija ir jūs klausėte, kas su tais santykiais dėliosis toliau, tai užmanysime, kad jisai bus vyriškis 28 korta, o kitus gerbėjus paliksime kaip arba šiaip, reiškia, kortos, kurios atitinka karalius dvaro kortas, tai yra namo, žuvų korta, toliau lelijų korta ir debesų korta. Beje, lokį užmanysim kaip papildomus jūsų taip pat gerbėjus. Taigi, pagal stichijas, jų dviejų suderinamumas yra idealus. Jeigu jūs abu dėtumėt daug pastangų į santykius, tai žinoma, netgi stichijos ir suderinamumas jums palengvintų jūsų bendravimą. Taigi, artimiausiai metu, artimiausiai įvykiai darbiniai reikalai. Svarbiausiai tai darbiniai reikalai ir kažkodėl tai judėjimas į darbą. Reikalai dėl darbo, problemos ir geros, ir blogos, ir geri reikalai, ir problemos. Viskas dėl darbo. Krenta iš karto inkaro korta į pirmą vietą, į judėjimą, į energiją, į informaciją, į žinias, pasikeitimus. Žiūrėsime, įdomu. Nes ir dabar jau šiandien ir artimiausių metų svarbus reikalai susiję su darbu. Toliau. Toliau eina širdies korta darbe. Galbūt tai yra kažkoks tai sėkmingas pasiūlymas, žiūrėsim, ar tai naujas pasiūlymas, nes tai yra įdobilai sėkmės korto, tai yra vienkartinė sėkmė, pažiūrėsim, plus, aišku, širdies korta yra
kažkoks tai noras prie kažko prisinkaruoti, inkaras su širdim, noras prisirišti prie kažkokio tai žmogaus, tai gali būti jūsų svajonės ir apie naują mylimąjį. Ateitis. Dabar žiūrėkite, šiame darbe, kuriame esate, arba su šito žmogum neįsisvajokite daugiau negu reikia ir dėl dabartinio darbo, kuriame esate, didelių aukštumų ir didelių planų realizavimo nebus arba jie bus labai sunkus, todėl kad krenta kalnas. Kalnas nebent dar rodo kitas šalis, nebent tai būtų jūsų darbas susijęs dar su kažkokiam kitom šalim ir visai kita vieta. Dabar jūsų namai. Nežinau, kodėl krenta į jūsų namus lapės korta, gudri korta, kuri rodo ir to pačiu ir jūsų bendradarbių. Jeigu tai žiūrėti namus kaip bendradarbių aplinką, tai toks jausmas, kad arti jūsų namų, arti tos vietos, kurioje daug būnate, galbūt tai ir darbovietė šmirinėja žmonių bendradarbių. Ir gerbėjų to pačiu, ir bendradarbių, ir, žinot, tokia įdomi kombinacija. Taip, dabar sveikatos jums turi užtekti, nes lokys kaip stiprybė krenta į sveikatos, į medžio kortą kaip sveikata. Ir kitas dalykas, jums gali daug sveikatos ir energijos pridėti, kokie nors nauji santykiai. Nauji smagus, sėkmingi santykiai. Dabar su namais. Į namus krenta lapė kaip budrumas. Kas ten yra su jūsų tais namais ar su namų pirkimu, kad jūs turite dėl tų namų ar pati dėti pastangas, arba yra kažkokie tai gudruoliai, kurie gal ne viską sako, gal nori kokį nors naudos iš paimti dar iš jūsų. Bet jūs jau turite kontaktą kažkokį tai su gudriais žmonėmis. Arba, žinot, dar kartais korta rodo žmonės, kurie dirba savo, ne kitiems žmonėms, bet savo. Ir jūsų namai yra susiję su žmonėmis, kurie dirba savo. Gal kokia nors privati bendrovė, sakykime, įrenginėja namus. Na, žiūrėsim po to, kur paties namo korta kris. Iš praeities ar bus kokių nors problemų? Nu va. Ką reiškia? Darbas į raitelį, į praeities nerimą raitelis. Tai su darbu tos pačios problemos suksis. Nerimas taip tas pats apkalbos, tos pačios bendradarbiai, tie patys, neaiškumai tie patys. Priešai. Kaip su priešais? Priešai sukasi ratu. Priešai yra kažkokie tie patys, tam pačiam rate, besisukantis. Ir jūs su priešais turite kažkokiu tai įsipareigojimu. Ką tai reiškia? Gal tai darbiniai įsipareigojimai? Po to dar žiūrėsim papildomai, kur pati gyvatės korta kris. Dabar, kas gali sukelti ašarą arba kas išeis iš jūsų gyvenimo? Korta nėra meloni, bet jeigu tai kokie nors netikėtos bėdos išeis iš jūsų gyvenimo, tai yra labai gerai. Tačiau lygiai taip pat ašarų gali sukelti kokie nors netikėtumai. Tuoj pažiūrėsim, čia tuoj bus dalgio korta, patikrinsim. O, jūsų stiprybė, žiūrėkit. Į puokštės kortą krenta saulė, mes žiūrėjome energiją. Žinot, tos energijos jums užteks. Jūs sakote, kad jums neužtenka energijos, bet korta rodo, kad jums užteks energijos. Be to, šalia darbo jinai krenta ir šitą pokštės kortą būna kartais ir pasimatymų kortą ir bendravimo. Energijos jums gali suteikti kažkokia tai pažintis, santykiai, asmeninis gyvenimas, kuris, jeigu jūs jį paįvairintumėte, dabar netikėtumai, dokumentai, laiškas. Netikėta informacija gali jūs sunervinti, tačiau aš matau, kad jūs viską išspręsite. Jeigu tai yra su darbu susiję, tai kažkiek nemalonu, tačiau jeigu tas netikėtumas susijęs su asmeniniais santykiais, galbūt tai visai duos jums vilčių ir, kaip sakoma, tos energijos. Nes šiaip
į paties dalgio kortą krentantis laiškas, tai yra laiškai, sąskaitos, pervedimai, informacija, dokumentai. Ir jinai visai susidaro keturių kortų čia kombinacija, visai maloni. Tiek darbiniais klausimais, tiek jūsų energijos klausimais, tiek asmeninio gyvenimo klausimais gali būti kažkokių tai džiaugsmų. Tik tiek, kad matau netikėtą žinią. Netikėtą žinią, kuri iš pradžių gali suneraminti jūs, bet po to turėtų būti viskas būti tvarkoj. Gerai. Su kuo gali būti kokie nors barniai pasikartojantis dalykai arba ko reikėtų atsisakyti. Oi, diskusijos, bereikalingi pokalbiai, apkalbos, intrigos. Be to, tai gali suktis ir jūsų galvoje kažkoks tai sunkumas. Žodžiu, pokalbiai, diskusijos, bereikalingos pasikartojančios, sunkios, nemalonios ir tai dar su informacija. Aš manau, kad jūs gausite kažkokią tai labai nemalonią informaciją, kuri gali būti susijusi su jūsų įsipareigojimais. Ir tai gali būti sunkiai gulėti jums ant širdies, mintis labai daug suksis, tačiau jūs kažkodėl tai gausite aiškumą. Jeigu tai yra susiję su kažkokia nors prasta informacija susijusia su darbu, tai aš sakau, širdis tada šalia darbų krentantį į dobilo kortą ir į sėkmę, tada jūs naudokite sprogą ir į naują darbą galite išeiti. Taip, dabar žiūrėkim, kas čia. Pinigai. Diskusijos ir nerami galva dėl pinigų gali būti. Nu, gerai. Žiūrėkim toliau. Naujo, kas naujo? Kryžkelė, nauja kryžkelė jums atsiveria. Nauja kryžkelė, nauji gerbėjai. Gali būti nauji jausmai, nauji gerbėjai. Tačiau, kadangi gerbėjas kartu krenta su lapės korta, tai nereikėtų nei vienu naujų gerbėjų pasitikėti. Draugaukit, bendraukit, jeigu jis būna gerbėjas, nereikia ten lysti tuoj pat į intimius santykius ir labai ten įsimylėti, įsižiūrėti, įsigalvoti. Tiesiog žiūrėkit, ką žmogus daro dėl jūsų. Tai va, dėl naujų santykių gali būti kažkokia tai kryžkelė pasirinkimas. Ir po to žiūrėsim jau, kur vaiko korta krenta. Vaikas tai yra kažkas tai naujo. Kažkas tai naujo. Beje, šalia vaiko krentantis ir gerbėjas, ir žuvis kartais rodo gausą, o kartais ir gausa šalia vaiko gali parodyti ir neštumą. Taip, kad jeigu leistis į kažkokius tai intimius santykius, atkreipiu dėmesį, kad jeigu jums nereikalingas neplanuotas neštumas, tai apie tai pagalvokit. Nes čia tokia truputėlį užuomina yra į tai. Dabar bendradarbiai. Oi, vėl. Tamsus debesis krenta ir tai taip su darbu. Čia viskas sukas yra tu. Į lapę krenta debesis, į debesis raitelis, o inkaras į raitelį. Inkaras, sakėm, darbiniai reikalai. Toliau, bendradarbiai dar į jūsų namus. Su mintimis pareinate ir į namus apie bendradarbius ten, kur gyvenate. Taip, dabar žiūrėkite, seni reikalai, jeigu jūs liekat tam pačiam darbe, niekas nesikeičia, absoliučiai niekas nesikeičia. Jeigu tame darbe liekate, kur esate, su bendradarbiais tos pačios problemas, su nestabilia aplinka tas pats, su abejonėmis dėl darbo vietos lieka tas pats ir viskas velkas iš praeities, visos tos įtakos. Nauji gerbėjai, o kaip įdomiai, medžio vieta krenta stiprybė, į stiprybę medis. Sveikata neturėtų pablogėti, galbūt sveikata netgi turi tendencijų pagerėti prie teisingo pasirinkimo jūsų. Žodžiu, jeigu pati sąmoningai saugosit savo sveikatą, jinai turi visas galimybės pagerėti, kaip jūs sakot, nesate geriausiai fiziniai formoj,
Tai kodėlgi sveikata rodo, kad bus gera, tik tiek, kad lokys, kuris, na taip, dvigubai su sveikata persipina, žinot, žiemos metu yra linkęs kaupti riebalus. Tai va, jeigu tiesiogiai žiūrėti, tai, o čia kryžkelė, pasirinkimas, teisingas maisto pasirinkimas būtų neprašali kaip įspėjimas, kad ir žiemos laikotarpiu, nes čia jau išdėliojame beveik pusės metų kortas. Tai vat per pusmetį jau mes ir turim rudenį, žiemą, pavasarį, vat galvokit apie maistą, nes galite turėti antsvorio, išlysit kaip tas lokys iš guolio ir būsite bereikalingą antsvarį užsiauginusi. Tai čia tik toks įspėjimas dėl sveikatos jūsų, o šiaip pati sveikata, neskaitant antsvario, stiprybės užteks. Na, jūsų svajonių ir ateities, dabar žiūrėkit, ne visos svajonės per ateinančius metus, per metų laikotarpį pildysis. Nematau sužadėtuvių žiedo ir santokos, nors dar žiūrėsiu gandro kortą. Gali būti netikėtai. Iš vienos pusės gali nauja pažintis ar nauji gerbėjai lyg ir duoti jums vilties, kad čia gali būti kažkas tai tokio rimto. Bet yra ir įspėjimas, kad gali būti netikėti nuostoliai. Pažiūrėsime toliau. Beje, šalia medžio atsiradus dalgio korta gali rodyti apie netikėtus kažkokius tai momentus, o ratas, žiedas kaip ratas gali rodyti kažkokią tai judėjimą ir kelionę. Judėdama, keliaudama, važiuodama, eidama per gatvę, būkit atidi ir atsargi. Nes iš savęs jūs kaip pati organizmą palaikydama, atrodo, kad stiprybės jums užtenka, bet išoriniai faktoriai gali, kaip sakoma, bloginti sveikatą. Todėl pasisaugokite išorinių faktorių, kas susijęs su sveikata. Šeima. Ne, šeimos per ateinančius metus nematau. Ant vaiko uždėta kryžkelė ir ant gandro uždėta kryžkelė kaip kryžius. Kas bus paskutiniai kortai kryžius ateity? Jeigu čia laivas kaip ateitis, o čia yra kalnas. Neštumas yra galimas, jeigu neatsakingi, neapgalvoti intimų santykiai bus. Tačiau, suprantate, paties kaip tokio objekto, kaip tikros šeimos, kaip jūs sakote, ieškau sielos žmogaus ir taip toliau. Ne. Sužadėtuvių, santokos ir tikros šeimos dar per šitą laikotarpį nematau. Ištikimybė ir draugai, konfliktai. Konfliktai, problemos jausmuose ir kažkoks tai nepasitikėjimas. Ar tai su mylimuoju kokiu nauju, ar tai su aplinkiniais žmonėmis, kuriais jūs pasitikėjote, tai suabejosite, ar verta pasitikėti. Toliau, jūsų karjera. O tai tau įdomiai. Šuo gula į karjerą. Jūs esate ištikima savo darbui ir ištikimai siekite karjeros. Tačiau ant šuns gulantis, pasikartojantis vėlgi dalykai, kaip bauda arba kaip kivirčai, jums neduoda pasiekti karjerinių aukštumų, kurias jūs galėtumėt pasiekti. Lyg jūs kažkas čaižo, lyg kažkas baudžia ir jums dar taip bus ateityje, daugiau negu pusę metų, tai tikrai. Ir galbūt jūs kažkas tai seka, kad nubaust, gali būti dar netgi taip ir apkalba. Taip, tai iš tikrųjų gali būti nemaloni kažkokia tai žinia susijusi ir su darbu. Žodžiu, jūsų atsidavimas ir ištikimybė darbe nebus įvertinta. Turėkit tai omenyje. Jūs esat sekama, apkalbama ir galimai kuriamos intrigos.
Ir gali būti kažkokia tai išdavystė. Gal tai iš pavydo, pavyzdžiui. Toliau žiūrim jūsų socialinę aplinką, apskritai visą aplinką, kurioje jūs esat, kas jūs pažįsta. Va ta socialinė terpė ir poilsio korto čia yra. Korto krenta nebloga, bet jinai labiau čia nuduoda, kad jūsų vis tiek niekas negalės tiek apšmeikšti, kad sutepti jūsų reputaciją. Gali kenkti, gali nervinti, gali erzinti, tačiau vis vien jūsų charakteristika, reputacija išlieka nesutepta. Ir kitas dalykas, į jūsų poilsį, bendravimą ir į socialinę aplinką krenta korta, kuri rodo arba valdininką, bet čia labiau atostogos. Tai aš tai traktuočiau šį kartą kaip vyruką. Kaip naują vyruką. Beje, jisai čia priklauso oro stichijai, jūsų naujasis pažįstamas ir yra oro stichijas. Žiūrėkite, čia gali būti ir jis. Po to pažiūrėsim konkrečiai to vyruko kortą. Bet čia vat jo korta kaip atitikmuo iš visų kortų kitų, kadangi čia yra matote, kalavijų karalius, o jisai ir priklauso oro stichijai. Ir jisai krenta į atsipalaidavimą, socialinę terpę, bendravimą, atsipalaidavimą, poilsį. Greičiausiai su juo susirašinėsite. Šalia šuo, jūs galvosite, kad galbūt jisai gali būti jūs mums atsidavęs, jūs apie jį galvosite, galite pradėti įsivaizduoti kažkokius, kad jūs jaučiate jausmus, žiūrėkime, sunkumai kame. Tačiau yra šalia jo, yra paslaptis. Tai dar kartą sakau, neskubėkit juo pasitikėti, todėl kad jūs apie jį ne viską žinote. Ir ne viską žinosite. Sunkumas bus tame, kad jūs nesuprasite, ar jisai yra ištikimas ar ne, ar jo galima pasitikėti ar negalima, nes iš karto sunkumai tai yra uždengiama knyga. Čia magiška knyga kaip kaip sunkumas tame, kad jūs nesuprasite, negalėsite jo perskaityti to žmogaus. Jisai turės paslapčių. Jisai jau turi paslapčių. Jūs pati dar neiškritote, todėl čia plačiau apie jų dviejų santykius kol kas nepasakysiu, tačiau eina mintis apie jį, įstrižai jau pareina link jo. Bet ypatingai žiūrėsiu vyriškio kortą, kur iškris ir jūsų pačios. Dabar kryžkelė. Kryžkelė dėl šeimos kūrimo, dėl tokių permainų, realių permainų šeimos, namų, persikraustimų, darbo keitimo, jūs būsit kryžkelėje. Ir kaip aš sakiau, nauja kryžkelė, dėl ko jinai gali susidaryti. Sunkumai dėl ateities planų, nes jūs ne viską, nežinosite, kaip elgtis. Palaukit, prieisiu dar prie knygos, noriu pažiūrėti. Baimė, emocinis nestabilumas ir baimė jūs lankys gan stipriai, todėl kad jūs bijosite, kad gali nesipildyti jūsų svajonės. Jos visos ir nesipildys per šitą laikotarpį ir jūs būsite nerami. Emocinė būsena nebus rami, fizinė būsena yra linkusi būti pakankamai nebloga, tačiau emocinė nelabai. Dabar širdies reikalai tai yra arba seksualiniai santykiai galimi, arba priešai ir išdavystė, ir atkreipiu dar dėmesį. Sutiktas vyrukas neskubės dovanoti sužadėtuvių žiedo arba tuoktis, arba atkreipkite dėmesį, ar jisai neturės tikrai, nes yra kažkokia tai paslaptis. Jeigu jis anksčiau turėjo santykius arba santoką, atkreipkite dėmesį, ar jisai nebendrauja su kokia nors buvusiaja. Ir yra apskritai kiekvieną naują sutiktą gerbėją, patikrinkit, ar jisai nėra vedęs. Taip, įsipareigojimai. Įsipareigojimų santokos kažkokio, tai sakau, žiedo nebus, nes ant žiedo krenta karstas. Karste yra netikėtumas, o čia informacija pakirsta.
Taip, jūs galite įsimylėti, galite bendrauti, galite draugauti, bet tai per šitą laikotarpį stabilumo rimtos šeimos nematau. Ir net jeigu pasiūlytų, reikėtų gerai pagalvoti, ar verta, todėl kad yra labai rimti įspėjimai. Apie žmogų jūs ne viską žinote ir tai yra per trumpas laiko tarpas, kad sužinoti. Turite iki galo apie jį įsiaiškinti. Taip, dabar. Taip, o žiūrėkite į pačią knygą. Čia yra knygos vieta, krenta vyrukas. Pats vyrukas. Pats vyrukas krenta. Ir aplinkį žiūrėkit, kokios dėstosi sunkios kortos. Kryžius, karstas. Čia problematiška korta. Šuo. Gal jis ir nori būti ištikimas, bet kadangi jis pats krenta į paslapčių vietą, tai abejoju. Ar jis yra linkęs būti ištikimas, tai jam yra sunku. Ir ateities perspektyvos su juo sunkokos. Nors malonus bendravimas su juo gali būti, todėl kad jūs gausite širdžiai tokių, žinot, malonių žinučių ir malonaus bendravimo su to žmogumi. Tačiau vis dėlto arba jisai dar su kažkuo tai bendrauja ir konkurentės jūsų krenta kaip priešės, arba pats šitas žmogus gali išvirsti situaciją į viską taip, kad pats šitas žmogus gali jums tapti kaip priešas. Dabar žiūrėkite, į tą vyruko vietą krenta labai puiki korta, rakto korta. Vyrukas gali išspręsti tam tikras jūsų sunkumus ir problemas, bet neapsirikite, reikia jį labai dar išanalizuoti. Šitas žmogus, su kuriuo užsimezgė santykiai, dar kartą sakau, ne viską žinote, tačiau džiaugsmo jis gali jums suteikti. Ir jisai suteiks jums džiaugsmo tuo atveju, jeigu jūs nepradėsite su juo įsivaizduoti, pavyzdžiui, ten, kaip jūs jau su juo stovite su vestuvių suknele. Bendraukite, nepamirškite, kad reikia dar pažintis mėgsti ir su kitais žmonėmis, ne tik su juo. Jūs pati krentate į savo vietą. Žiūrėkite, kaip kokia stipri propozicija. 29 vieta, 29 moters korta, tai esate jūs. Jūsų galvoje bus paslaptis ir iš karto šitas vyrukas paslaptis dėl šeimos. Jums jisai bus visai neaiškus, ar jums verta su juo net planuoti kažką galvoti. Toliau virš galvos kryžkelė ir gerbėjas. Gal bus dar naujas gerbėjas, gal jūs jį identifikuojat kaip vienintelį gerbėją, bet aš sakau, jums reikėtų pagalvoti apie ne vieną variantą. Vienu metu bendrauti ne su vienu, su daugiau gerbėjų. Su daugiau. Ir kažkaip, žinot, kaip aš matau, vat jūs esat vienoje linijoje, iš vienos pusės tai yra neblogai, ir jūsų tarpė yra dobilas ir raktas, labai geros kortos. O beje, prisiminkim, kad širdis krito į dobilą. Tai yra pasidžiaugimas. Tačiau ant širdies guli priešas, gyvatės korta. O ant gyvatės kortos krenta žiedas, o čia karstas. Aš manau, kad čia yra jo buvusioji kažkokia tai draugė, moteris arba žmona. Tai yra jo buvusioji ir jūs apie šito vyruko gyvenimą nieko nežinote. Galbūt jis su jie dar bendrauja, gal buvusioji kenks. O gal jums tiesiog kaip paslapti reikia išsiaiškinti, koks jis buvo šeimoje ir kodėl iš tikrųjų jis įskyrė. Ir nereikia klausytis, kaip sako jisai. Jums reikėtų iš mažų mozaikos gabalėlių per ilgesnį laiką mėginti susigaudyti, kas kaip ir prie ko, nes jisai save norės pateikti iš geriausios pusės, ištikimų ir nuostabių. Va šitaip. O iš tikrųjų jisai yra kaip žmogus paslaptis. Ir kol kas aš nematau, kad jūs turėtumėte jį priimti kaip sielos žmogų. Dar šito nedarykite, jį reikia dar ištyrinėti, dar atsiskleis, kažkas atsiskleis. Dabar jeigu žiūrėti jo praeitį, prieš jį buvo jo praeityje karstas su žiedu. Tai kažkas čia nutrūko, ar jo santoka, ar santykiai, ar įsipareigojimai kažkokie, tai jo nutrūko su kita dama, su moterimi. Dabar kokia jo ateitis, jis tikisi sėkmingas raktas ir jūs. Jis tikisi, kad ateityje jam nusišypsojo trumpa, linksma kažkokia tai sėkmė. Dobilas krenta į laišką. Prisiminkim, laiškas buvo nelabai kokioj vietoj.
Galbūt jis jums kažką pasakys, praneš, parašys, kas jums nelabai patiks. Bet pats jis identifikuoja, kad sėkmė jo laukia ateityje, galbūt netgi su jumis. Dabar, ką jisai galvoja? Konfliktai arba intimų santykiai yra jo galvoje, nes korta šita dažnai nurodo intimius santykius, patagas su šluota. Tai čaižymas ir reiškia pasikartojantys veiksmai kaip intimus santykiai labai dažnai parodomi. Žiūrėkime dabar, kas į lelijos vietą krenta ir jums prieš akis. Jums prieš akis krenta namai. Namai, o pats vyrukas krenta į draugys ir socialinius tinklus, tai galbūt jūs sėdėsit namuose ir su to vyruku bendrausite, kad ir socialiniuose tinkluose, ir mėginsite išaiškinti, kas jis per žmogus, ar jisai nusiteikęs šeimai. O jam kas rūpi? Jūs susiekti, prisivilioti ir turėti su jumis intimių santykių. O jums štai kas rūpi, kas jūsų galvoje yra nuoširdus, tyras jausmas, tyri santykiai ir toks švarus, gaivus žmogus jūsų gyvenime. Kol kas atrodo, kad šansas yra, tačiau šansas vienas ir jeigu jūs ar jūs jo akise arba jis jūsų akise padarysite kažkokią tai klaidą, tai šansų antro nebus. Ir šiaip kortos sako, jeigu supratote, kad vyrukas kažką netaip sako, netaip rašo, netaip daro ir čia dar ta moteris kokia nors iš jo praeities maišosi, tai antro šanso jam duoti ir nereikia. Toliau, jūsų energija. Puokštė mainosi su saulė, va tai puokštės vieta krenta saulė, į saulės vietą puokštė, tikiu, kad jūs eisite į pasimatymą arba gausit kažkokį tai džiaugsmą, apdovanojimą, palaukit, pažiūrėsiu gimimo dar datas. O, čia gali būti jūsų artėja dar, kadangi čia va, šitoj vietoj, tai netoli jūsų gimimo diena, tai gali būti su tuo susiję. Va šitaip. Namai šventė, jūsų namuose šventė, arba tar gali būti jūsų kažkokios gautos žinias, va žiūrėkit raktas, raktas jūs ir namai. Ir aš, bet viršui galvos paslaptis, dar ne viskas bus aišku ir plius su jūsų namai susiję kažkokie tai gudri žmonės. Tai jums lyg jau ir žadės, kad tas raktas bus ir namuose galėsite kurti į švęsti į kurtuves, bet ne iki galo bus viskas ten kaip ir pabaigta. Lyg ir galėsite, jūs užklausite, ar jau persikelsite, ar jau galėsite. Lyg ir galėsite, bet lyg ne iki galo viskas bus pabaigta. Ar ten jie bus nepabaigę, ar kas nors ten, nu žinot, daug tokių gali būti. Gal vandentikis, gal dar kas nors, gal šildymo sistema atriks, gal dar kokie nors dalykai. Nu gal iš jūsų pusės, gal baldų nebus dar kažko. Tai va, situacija tokia, kad jau jūs lyg artėjate prie naujų kažkokių tai namų, kuriuose galite įsikurti, tačiau yra kažkokia dar gudrystė iš tų žmonių, kurie tuos namus parduoda, kad jūs lyg ir ne iki galo galite, lyg ne iki galo tie namai dar sutvarkyti, ar jie ne iki galo jūsų. Tai va, ir jums bus dilema, gal viena iš kryžkelių ir yra jau keltis, nekeltis, lyg galiu, lyg dar nevykti ten. Bet bendrai šita visa kombinacija yra nebloga, kad atsakau. Raktas, bet tas raktas yra prieš jūs kažkodėl, kad jūs lyg raktus, toks pojūtis man, lyg raktus jau jūs nuo namų turėtumėte, bet namai ateityje dar jūsų ir į kurtuvės arba šventė jūsų namuose. Tai toks jausmas, lyg turit tos namus ir lyg neturit. Tai ar jūs vyksite, gal priklausys nuo jūsų pačios, nes jūs pati krentate į save. Tai bus jūsų sprendimas. Gal jums reikės išspręsti kažkokią dilemą, gal dar luktelt, kol viskas ten iki galo bus sutvarkyta ir dar nevykti. Va taip gali būti. Toliau, nuo šitos padėties, tai gali būti, kad tai įvyks vėliau negu už pusmečio. Gal tai į metų galą. Taip gali būti. Be to, kadangi saulė krenta puokštė, gal čia apskritai šiltas kažkoks laikotarpis, gal vasara, pavyzdžiui. Dabar emocinė būsena. Emocinė būsena krenta į socialinės grupės, kuriuose jūs bendrausite. Ir greičiausiai susijusi dar su šito vyriškiu.
Žodžiu, nepasitikėkite dar per šitą laikotarpį to vyriškiu. Bendraukit, kiek įmanoma. Būtų geriau, kad jūs su juo bendrautumėte, neskubėdama į intimius santykius. Ir reikėtų jums bendrauti ne su vienu žmogumi, o kad vienu metu bendrauti su daugiau žmonių ir žiūrėti, kas jie per žmonės, juos tyrinėti. Ir tik tada, po kiek laiko, daryti atranką, ar jau ir jis, kuris nors iš jų yra vertas su jumis intimiai bendrauti ir tenai kurti kažkokią tai ateitį. O kaip pasirinkti? Nu, kaip? Tai žiūrėsim, kaip. Prieraišumas, ar ne? Prieraišumas. Ką jisai dėl jūsų daro? Kryžius. Reiškia, kokį sunkumą, ką gali įveikti dėl jūsų. Jūs tada sakykit savo svajones ir tada žiūrėkit, kiek pastangų vyrukas deda. Kiek jisai yra prieraišus, kiek jisai išklauso, kiek yra paklusnus, kiek yra atidus, kiek jis jūs girdi. Taip, šiaip prieš jūs, jūsų ateičiai kortos yra visos geros. Rodo, jums prieš nosį yra namai. Kažkokia tai šventė, pasimatymas. Gal bendravimas su kokia dar moterim, nauja pažintis socialiniam tinkle. Bet toks man jausmas šitos kombinacijos raktas namai ir puokštė. Lyg raktus jau turite, o į namus dar turite vykti. Tai toks vat susidaro tokia kombinacija. O gal raktus gausite jau? Bet dar nesikraustysit, dar temsit laiką. Ir po to rodo tokią atsipalaidavimą, emocinį atsipalaidavimą. Va čia jums rodė. Lauksit, lauksit ir bijosit kažko neramiai. O po to jau už pusmečio į metų galą jau rodo, kad jūs pagaliau atsipalaiduosit. Ir nebebūsit tokiais tempus. Jūsų emocinė būklė, emocionali būklė pagerės. Pagerės. Aplink jūs, aplink dėstosi, kol kas neblogos kortos, to žiūrėsim, kas čia pačioj pas jūs bus. Aplink vyruką jūsų nelabai kokios kortos, gerai, kad jo ateityje neblogos. Šio dvi porą kortų neblogų, šitos čia yra ne kažką pas jį. Gerai, žiūrim jūsų karminę liniją. O. Su to vyruku galite išspręsti vienatvės jausmo klausimą. Ir jūs puikiausiai galite išspręsti savo karjerinius klausimus, nes šalia bokšto krenta sėkmė. Sėkmė ir pasinaudojimas ta sėkmė. Bet tai vėl yra tokia vienkartinis pasinaudojimas. Tuo man įdomiausiai dar darbiniai kortai, kas bus. Pinigai, jūsų pinigai. Kažkas naujo. Kažkas naujas kelias, naujas pasirinkimas. Žiūrėkit, vaiko vietoj buvo kryžkelė, į finansų vietą kažkas tai naujo. Naujas mintis. Žinot, kaip nauja karjera. Jeigu atsakyti klausimą, ar jums verta galvoti apie naujus darbo pasiūlymus, tai verta. Jokių problemų nematau. Galite darbą keisti. Toliau. Nauji pinigai, arba nauji jausmai, arba vėl. Atsimenat, sakiau, šalia vaiko krenta žuvis, kad tai gali būti irgi užuomina jūs kryžkeliai. Dėl netikėto, neplanuoto neštumo arba galbūt bus padidėjęs jūsų motinystės jausmas, kad jūs labai norėsite jau tapti mama. Tai irgi gali tai būti. O čia žiūrėkit, žuvis įkrenta tiesiog į vaiko kortą. Taip kad galvokite. Galvokite. Jeigu nenorit, sakau, neplanuoto neštumo, tai tokia užuomina jau antrą matau.
Todėl aš čia ir patariu, neskubėkit į intimius santykius, geriau bendraukit su keliais vyriškiais intimių santykių, juos tyrinėdama ir pasakodama apie savo svajones ir geriau žiūrėkit, ką jie dėl jūsų daro, ką daro tas, ką daro tas, ką tas šneka, ką tas šneka. Tie, kurie atkris nesulaukia intimių santykių, tai labai gerai. Vadinasi, jie ne jūsų, jie ir nenorėjo nieko rimto su jumis. Tie, kurie kuo ilgiau kantriai su jumis išbendraus ir išsilaikys, va, tuos ir palieka į kandidatūrą ateities planams ir santykiams. Dabar dėja, atsakant į jūsų klausimą, ar atsiras per tą laikotarpį sielos žmogus, jūs galite prisigalvoti, kad tai yra sielos žmogus, bet tai yra dar ne per tą laikotarpį, tai yra per mažai laiko, ne tas laikotarpis arba neatsiras. Va. Kandidatas šitas jis taip yra, bet aš nerekomenduoju su juo skubėti, nes, sakau, su juo yra dar paslaptis. Ir dar kažkas tai velkasi iš praeities nemalonaus, kažkokia moteris įsikibusi nugarą. Gal tai jo mintise jinai tebėra, gal realiam gyvenime tebėra, o gal jis turi vaikų, gal dar kokie nors ten yra ryšiai. Tai va, pagalvokit, ir tai bus gerokas trukdis. Iš pradžių tai nesimatys, bet jeigu eisite į bendravimą santykius, jūs po truputėlį suprasit ir pamatysit, kur yra minusai. Ir tuos minusus ir pliusus rinkit. Neskubėkit įsimylėti ir pamest galvos, reikia pirmiausia susidėlioti pliusus ir minusus. Ir jokių prieraišumų jums nerekomenduojama. Darbiniai reikalai, kas čia krenta, svajonės. Dabar žiūrėkit, su darbiniais reikalais jūsų svajonės bus iš dalies sugadintos. Palaukit, toj pažiūrėsiu, su kuo tai dar susiję. Sugadintos. A, gadins jūsų baimės, nepasitikėjimas ir socialinė aplinka. Socialinė aplinka turbūt, kuris susijusi su, aišku, su jūsų darbu ir priešai šalia sėdi. Taip kad, kadangi jūs esate šalia žvaigždžių vaikas, nauji dalykai, o jūs esat po jūsų kojom yra jūsų svajonės, o čia šitas svajonės gadina žiurkės korta. Ir jūsų baimės. Labiausiai tai pirmiausia jūsų baimės nerimas ir galbūt net kitą kartą per didelis prisigalvojimas ir nebūtų dalykų. Baimė ir neužtikrintumas jums pakiša koją, tačiau jūs tai galite valdyti, todėl kad tai krenta po jūsų kojomis. Jūs savo svajones galite valdyti. Šalia svajonių yra, va žiūrėkit, bokštas tai yra karjera, nauja karjera, svajonės, kurios yra po jūsų kojom, šalia jūsų raktas. Ir pabaigai yra ateities planai, kryžkelė, ateities planai. Jums karminė eilė visa yra labai gerai, jums viskas gerai išsispręs, išskyrus nereikėtų skubėti su meilės reikalais. Juos reikia, suprask, kad taip įdomiai jums krenta, kad jums į meilės reikalus reikia žiūrėti irgi kaip į papildomą darbą. Paimat va tą slaptą knygą, kuri yra jūsų galvoje ir jinai jūs spaudžia, jūs nesuprantat. Va tai, kas yra po jumis, jūs galite valdyti. Savo svajonės dėl namų, raktų, neštumo, vaikų, persikraustimo, jūs čia dar galite valdyti, nors ir nerimo daug turite. Bet žiūrėkite, jums sunku valdyti yra paslaptis susijusios su šeimos kūrimu. Knyga guli šalia gandro. Ir šalia vyriškio. Ir toliau kryžkelio, toliau gerbėjas va čia. Bet jūs nesusigaudote, ką reikia daryti. Jums reikia į santykių kūrimą žiūrėti ne taip kaip įpratusios moteris arba kaip visi, kaip į darbą. Tai yra kaip atskiras darbas teisingai sukurti santykius. O teisingai sukurti santykius pirmiausia turi būti eilė kandidatų, kurie turi būti atrenkami, stebimi ilgą laiką pagal tam tikrus jūsų kriterijus. Neskubėti į intimius santykius, todėl kad intimus santykiai toj pat viskas sugadina, moteris greit viską įsimylė vyriškį ir jai atrodo, kad jau ir čia yra abipusi meilė.
O dažniausiai būna taip, kad vyriškis džiaugiasi intimiais santykiais, moteris jau galvoja apie šeimą ir santuoką, o vyriškis iš viso apie tai negalvoja. Ir tai yra dažniausios moterų klaidos. Ir šiuo atveju gali tai būti ir jūsų klaida. Todėl, sakau, susiraskite daugiau gerbėjų, eikite į pasimatymus, bendraukite ir žymėkitės, kaip jie pildo jūsų svajones, kaip jie rūpinasi, kaip jie jums turi laiko, kaip jie kalba, kaip jie mąsto, koks jų požiūris į šeimą, kaip jie bendrauja su savo artimaisiais, kaip jautriai, nejautriai šneka apie gyvūnus ir vaikus, kaip jie sutarė su kaimynais, kaip jie elgesi, nežinau, pasimatymę su kokiu nors ten padavėju. Viską fiksuokite ir lyginkite. Taip lyg jūs būtumėte kokia nors, nežinau, kokia nors, žinot, teisėja atrankoje. Ir jokio prisirišimo. Tada yra didesnis šansas jums atmesti netinkamus kandidatus ir, suprantate, susidėlioti, labiau pamatyti teisingą mozaiką teisingo žmogaus. Tai nelengva užduotis. Kodėl tos užduoties niekas neatlieka? Todėl, kad jinai yra sunki. Dažniausiai lengviausia yra pasinerti į jausmus, aistras, seksualinius santykius ir paskui galvoti, kad ai, meilė viską nugalės. O iš tikrųjų taip nėra ir būti negali ir todėl tokie yra jums šiandien kortų patarimai. Naujas darbas ir galimybės jums duoda naujus karjerinius planus ir naujus planus ateičiai. Toliau su namų gavimu irgi neblogai yra situacija. Nėra labai bloga situacija ir su asmeniniais santykiais, tačiau atkreipkite ypatingai dėmesį, ką aš pasakiau. Gali būti smagus bendravimas, bet tai neturi būti pasitikėjimo jokio. Virš galvos guli knyga. Tai yra dar užversta knyga kartu su gandru ir jūs nieko iš pradžių negalite žinoti apie tą vyruką arba apie kitus naujus gerbėjus. Tai turi būti, kaip, suprantat, kaip mokslas. Kodėl aš taip sakau? Nes knyga gulinti su gandru, gandras tai yra šeima, šeimos lizdas, kūrimas. Knyga tai yra kaip mokslas. Jūs pirma turit nuo nulio pradėti, kaip vaikas pirmokas atėjęs mokosi nuo vieno, nuo A raidelės, nuo garsų tarimo, žodžio jungimo. Va taip jūs turite santykius, kaip pradinukas pradėti, vat, žiūrėti, fiksuoti pliusiukus ir minusiukus, dėlioti. Studijuoti, kitaip tariant, vyrukus atidžiai studijuoti. O po to yra kryžkelė pasirinkimas ir tik po to gerbėjas. Va, vokys. Va šitaip. O prieš jus pasimatymų tai pilna. Tik nežinau, kažkaip tai rodo namus. Kas per namai? Namai, pasimatymai arba šventė socialinė. Gal pasimatymai socialiniam tinkle sėdėsit namuose per kompiuterį. O galbūt į kieno nors namus eisite. Ar jums eiti į kieno nors į namus geriau nereikėtų? Geriau eikite į kokias nors, kaip jums pasakyti, viešas vietas geriau eikite. Nei į savo namus nieko nesikvieskit, nei į gerbėjų namus kuo ilgesnį laiką neikite. Dabar dar kai centrą peržiūriu, pačiam centre kas krenta? Jausmai, kryžkelė, vyrukas, knyga. Vis tiek knyga figūruoja labai stipriai ir ryškiai. Knyga kaip mokslas ir knyga kaip paslaptis. Ir dar kaip magija tai gali būti. Juolab, kad vyrukas įkritęs į knygą, primenu. Tai yra kaip uždaras, nežinomas jums objektas visiškai. Kaip naujas mokslas. Naujas vyrukas, naujas žmogus, tai yra lyg jūs kibtumėt į naują seminarą, į naują mokslo šaką, į naują kryptį. Kiekvienas žmogus kaip naujas, kaip naują knygą perskaityti ir studijuoti jums reikia. Taip, šitas kampas įsipareigojimų sužadėtuvių žiedo. Ir, kaip sakiau, sveikatai, saugokit išorinių pavojų. Čia. Socialiniuose tinkluose aplinkoje jūsų gali tykoti priešai. Nieko viešai nekomentuokite, neapgalvojusi, nerašykite kažkokių tai žinučių, kurie gali likti kaip įrodymas ir taip toliau, turėkite tai omenyje.
Šitas kampas nelabai malonus, todėl kad pats vyrukas krenta apsuptyje labai nekokių kortų. Todėl aš ir sakiau, būkite su santykiais atidi. Šitas kampas pakankamai malonus. Darbinės perspektyvos išsispręs, žodžiu, ateityje jūsų karjeriniai darbiniai reikalai, kurie yra apsupti ir nemalonių žmonių, išsispręs gerai. Tai va tokius įspėjimus aš galiu jums pasakyti. Ir dar patikrinsiu, ar aš viską pasakiau, ko jūs manęs klausite. Koks kolegų požiūris? Gali pavydėti jums namų. Tiesa, kur dar lapės kortą, tuoj peržiūrėsiu. A, ir seni dalykai. Viskas, kas seniau įtarinėjote dėl kolegų, tai viskas tai tebėra. Niekas nepagerėjo, niekas labai nepablogėjo, viskas taip pat, kaip sakiau. Taip, dabar... Ką daryti, kad pasisektų, pasakiau. Šiais metais negalvojat, kad tai sielos žmogus, o tiesiog žiūrit kaip į naują mokslą savo gyvenimą, reiškia savo žmogaus ieškojimas. Supraskit, vyruką, kai jūs sutinkate, iš jo reikia dar viską, pirmiausia, reikia jį išstudijuoti ir po to dar sugebėti... sugebėti taip elgtis su juo, kad jūs jam būtumėt svarbi ir kad jis jūs mylėtų. O šiaip suprantate, nei vienas vyrukas šiaip neina gatvė ir negalvoja, o aš noriu surasti sielos moterį, būti jai ištikimas ir ten ir kartu pražilti už rankų susikibę ir taip toliau. O kiekvienas vyrukas eina ir galvoja, kur surasti seksualinį nuotykį. Ir todėl jūs to seksualinio nuotykio iš karto duoti negalite. Tegu jisai išstudijuoja, kas jūs per žmogus, kuo ilgiau jisai su jumis bendraus, be seksualinių santykių, tuo jisai giliau jūs įsimylės, daugiau investuos, daugiau laiko įdės ir tuo jūs pradėsite tapti jam svarbesnė. Tas, kuris jumis nesidomės, tas ir iškart atkris ir tai yra labai gerai. Ir neimkite labai, nepergyvenkite, neimkite galvą, jeigu atkris, sakykim, ir tokie vyrukai, kurie iš pradžių jums be galo patiko. Jeigu jie atkrito, jie ir turi atkristi. Galbūt jūs iš pradžių nelabai išvaizdžiame tenai vyruke, eilinėme, neižiūrėsite to savo svajonių riterio. Bet jūs leiskit jam dėti pastangas ir leiskit jam stengtis dėl jūsų. Tegul prakaituoja, tegul daro, tegul pildo jūsų svajonės. Moteris tokios, kad jos gali palaipsniui įsimylėti tą žmogų, kuris iš pradžių visai nepatraukia jų dėmesio. Gali būti ir jums šitaip. Tai va, taip, tokie yra patarimai. Baigdama, aš jūs apkabinu, mielą gie, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.